speriai amatu, ieși cum laime sau retut acum, ir nepastie din gelstančių lapų. Dabar scenoje išgirsime Seinų lietuvių namų ansamblį Galadusys. Vadovas Juozas Pileckas. Užtrauks jį mums dvi dainas. Susitikome mes netikėtai ir jau aušrelė aušta. Neužilgo vėl pamatysime Punsko lietuvių kultūros namų choreografinį sambūrį Jotva, vadovė Kornelija Mauliūtė. Jotva pašoks mums du šokius – Ei svarundužiai ir Lietukas. Pasižiūrėkite.
netrukus pasirodys Seinų lietuvių namų liaudiškos muzikos kapela Šaltinis, kuris atliks dvi dainas Po auksiniais beržais ir Subatos vakarėlį. Vadovas Vytautas Gavutis. Oi,
josiu pasmergu žėlę širdelę nurami. Sūneli palaidūne, o kurgi tu buvai? Akutės užmiegotos ir suverdi plaukai. Oi, lyra, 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 lyra. Akutės užmiegotos ir suverdi plaukai. Nebarki, motinėlė, nebarki tu mane. Buvau pas mergužėlę, kurią karštai myliu. Oi, lyra, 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 oi, lyra, lyra, lyra. Buvau pas mergužėlę, pas kurią karštai myliu. Pas mergužėlę buvau, naktinės neradau. Lajojau per naktelę, pakol namus rado. Oi, lyra, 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 oi, lyra, lyra, lyra. Lajojau per naktelę, pakol namus rado. Nežinau, ką daryt. Josiu pas mergužėlę, širdelę nuramyt. Oi, lyra, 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 oi, lyra, lyra. Josiu pas mergužėlę, širdelę nuramyt. O dabar regėsime Seinų lietuvių namų jaunuolių liaudiškų šokių grupę Seina, vadovė Kristina Brazienė. Jaunimėlis pašoks mums šokį Linksmapolkį.